Na, čia projektas Judėk sveikai, tai mes kaip ir bėgimo projektas, ne, tokį prevenciją prieš širdies kraujagyslių ligas, tai norėtųsi, kad žmonės daugiau valgytų vaisių, daržovių, baltymas reikalingas, tai mėsa būtų riešutai ir varškė po treniruotės, o prieš treniruotę daugiau angliavandenių gerųjų, tai būtų vaisiai, šita makaronai, kruopos įvairios. Va tokį maitinimą turėtų, duona turėtų būti rūpi su grūdais, kuo rūpesnė duona, ne balta, ne batonas. Nu, prieš treniruotę reikėtų nevalgyti apie porą valandų. Jeigu jau nespėjom pavalgyti, tai būtų gerai, kad lengvą maistą užkastume. Tai būtų bananas lengvas, makaronai be padažo, kažką lengvo. Su gliukogenu, kad būtų sausainiai lengvi, va tokie su arbatėlė. Ir eini treniruotę geriau tuštesnių skrandžių negu pilnu ir paskui skrandis visą energiją duoda į virškinimą, o ne į judėjimą. Jeigu mes judam, tai reiškia, prie fizinio krūvio skrandis pas mus stovi. Tai va, būtų gerai, kad kuo mažiau apkrauti skrandį, tada bus lengvesnis judėjimas.